Mėlėjai, sveikinu su artėjančia gražia vasario 16-osios švente. Kiekvieną kartą, kai švenčiu tokią gražią šventę, pradu galvot, ką aš jaučiu tokią dieną. Ir neišvengiamai mintise prabėgu per tas tris didžiausias Lietuvos šventes. Kovo 11, vasario 16 ir Liepos 6. Liepos 6 jaučiu visada kaip dieną, kai prisimenu lik ir vaikystės pasaką. Dieną paaugusią gražiais mitais, mielą širdžiai, malonę ir iš tikrųjų džiuginančią. Kovo 11 mūsų pergalės diena, kurią mes patys iškovojom ir vardan kurios ir toliau kovojame. Na, o vasario 16 man yra kažkokia ypatinga diena, pasididžiavimo diena. Ir tam tikro pavido. Mūsų seneliai, mūsų proseneliai tai padarė. Tarpukario Lietuva visada iškyla kaip tas laikotarpis, kuri lydėjo didžiulės idėjos ir kurią į priekį vedė dideli lyderiai. Gal buvo ir visko, gal buvo ir smulkesnių dalykų, bet mūsų atmintį ta Lietuva yra Lietuva, kurią didžiuojamės ir kuriai šiek tiek pavydime. Mylėji, su gražia švente. Už Lietuvą, kurią didžiuojamės.